Seimo pirmininkė, svečiai ir ponios ir ponai. Man paprastai malonu kreiptis į jūs šiame agro maisto forume 2023 metais, būtent EBPO verslo ir pramonės patarimo komiteto vardu. Tie iš jūsų, kurie nežino apie mūsų komitetą, mes esame oficialus verslo ir pramonės balsas EBPO, vienijame daugybę darbdavių ir organizacijų EBPO šalyse. Ir beveik 60 sektorinių organizacijų vienijame, kurios aktyviai dalyvauja mūsų programuose. Mūsų tinklas reiškia, leidžia mums pasitelkti tą kolektyvinę išmintį, pramoninę patirtį ir renkti atitinkamas rekomendacijas, politinės rekomendacijas. Mūsų darbas maisto ir žemės ūkio srityje leidžia patarti EBPO nariams, kurie linkme reikia vystyti maisto grandinę tam, kad ji taptų atsparesnė ateities iššūkiams. Būtent taip mes skatiname inovacijas, investicijas, kad šis rytis iš tiesų būtų svarbi ir ateityje. Praėjusiais metais pradėjome kampaniją Taika maistui. Taika maistui kampanija buvo pradėta atliepiant tarptautinius įvykius, daugybės krizių, kurios iš tiesų sukrėtė maisto tiekimo grandinę. Tai ir klimato kaitos reiškiniai, pandemija ir išoriniai konfliktai, kurie iš tiesų reikšmingai poveikį padarė maisto grandinėje ir iš tiesų sukėlė vieną didžiausių maisto krizių. Mūsų kampanija ragina imtis veiksmų ir pereiti nuo diskusijų, imtis pokyčius įgyvendinančių veiksmų ir iniciatyvų. Mūsų maisto sistema turi gebėti išmaitinti pasaulį ir tarptautinė prekyba yra neišvengiama. Mums reikia užtikrinti tai, ką pasaulyje privalome palaikyti ūkininkų gyvybingumą ir ūkių gyvybingumą. Turime pritraukti jaunus žmonės į šią pramonės sritį. Ir tai mes turime užtikrinti per taiką. Tvarumas yra nepaprastai svarbus tiek žemės ūkio srityje, tiek pramonės srityje. Ir raginame atliepti ir kovoti su tuo vadinamu trigubu iššūkiu. Turime užtikrinti tai, ką tarptautiniu lygmeniu, turime užtikrinti tai, ką nacionalinėse valstybėse ir taip pat turime siekti taikos maistui. Mums teko dalyvauti daugelyje įvairių renginių, taip pat ir praėjusių metų agro maisto forume, praėjusiais metais, džiaugiamės dalyvaudami ir šiemet. Džiaugiamės, kad mūsų kampanija paskatino privataus sektoriaus atstovus prisidėti prie įvairių iniciatyvų įgyvendinimo ir mes stengiamės siekti reikšmingo pokyčio EBPO šalyse ir už jos ribų. Mes esame parengę bendrą ataskaitą 2022 metais, kuriuose numatomos iš tiesų didelios galimybės, taip pat išskiriami prioritetai ir iššūkiai privačiam sektoriui, būtent maisto ir žemės ūkio srityje. Ir svarbiausia, ten yra pateiktos rekomendacijos, kaip privatus ir viešas sektorius turėtų dirbti kartu, kad mūsų maisto sistemos taptų atsparesnės, tvaresnės ir gyvybingesnės. Tai iš tiesų EBPO nemažai dirba būtent šioje srityje ir tai yra iš tiesų įvairia disciplinė organizacija turinti didelę patirtį būtent ir pramonės srityje ir didžiulę ekspertų kompetenciją. Tai man nepaprastai didelė garbė šiandieną dalyvauti šiame forume ir stiprinti ryšį tarp EBPO bei didžiausio agrimaisto forumo Baltijos šalyse. Noriu
išreikšti padėką būtent Agri maisto forumui čia Lietuvoje, pramonininkų konfederacijai ir tikiuosi, kad mūsų partnerystė ateityje tik tai auks ir stiprės kasmet vykstant šiem forumam. Toks dialogas tiek tarp privataus, tiek ir viešo sektoriaus atstovų yra labai svarbus ir padeda užtikrinti mūsų bendras pastangas ir atliepti augančius poreikius. Mūsų šios dienos forumo rezultatai labai viliuosi, kad jie įkvėps ateities partnerystės, kurios padės įgyvendinti iniciatyvas maisto ir žemės ūkio srityje. Labai dėkoju už jūsų dėmesį ir linkiu vaisingų diskusijų šiandieną. Ačiū.